Tai labas rytas, mėly bičiuliai. Turim dabar mes klauno nosį tokią uždėtą pilką. Va, naklam. Dar bandžiau laikyti kažką išsaugot. Jūs matėt, kas buvo. Kosmosas. Reikia palaikymo. Jau kuršėnai, gražus rytas. Halo. Varom į registraciją, paskui niknaką mes. Reikai sėst, čia greitai juda viskas. Nu, bus graži diena, matau. Viską stato, hebra ruošiasi, visi suvažinėja, pasiruošimas vyksta. Tai labas rytas, mėly bičiuliai, šiandieną sveikinamės iš, kaip matot, Saulėto, Kuršėnų aerodromo, ar ne, ne aerodromas čia, palauk, aš čia, darbo rinkos mokymo centras, žodžiu, iš Driftiškių trasos. Šiandien turime ketvirtą Lietuvos Pro lygos čempionatą ir tuo pačiu turim Baltijos šalių čempionatas kartu sudėtas. Tai šiandien turėtų būti visai šilta, karšta, mašinoj ypač, o kaip toliau seksis, turbūt pamatysite vėliau, mėly bičiuliai. Ryte atvažiavom, viską pasiruošėm, briefingas išklausytas, praėjom pro trasą, iš pasakojo teisėjai, ką nori iš mūsų šiandieną matyti. Ir dabar ruošėmės į pirmą treniruočių sesiją. Jo. Nuotaikos geros, viskas gerai, tikiuosi mašina viskas dirbs kuo puikiausiai. Ir bandom lėkt, pasitreniruosim ir žiūrėsim, kaip čia mums šiandien sekasi. Tai būtinai laiką dedam ir žiūrim šį video. Ką čia man dabar pasakius, aš taip galvoju.
Buvo briefingas, išklausim dar vieną briefingą prieš antrąją treniruotę. Tai dabar turėsim antrąją sesiją treniruočių, jau visi važiuosim, neskirstis į grupės. Bus galimybė pavažiuoti su tuo, kuo dar šiandien nevažiavom, pasimatuot lygius, pasižiūrėt, kaip kiti lekia. Ir dar kokias greičiausiai dvi ar tai pusantros valandėlės turėsim dar treniruočių, tai manau vieną gal net du komplektėlius suvažiuosim ir žiūrėsim, ar dar reikia važiuoti ar ne. Ir po to lauks jau kvalifikacija. Kol kas viskas kaip ir neblogai, technika lyg ir viskas laiko, reikia dar išspręst kelias klaidas. Dabar išgirdom ir iš teisėjų keletą pastabų, tai žinom, kaip dabar turim viską išpildyt, tai ir antrą sesiją būtent šitą dalyką ir stengsimės padaryti. Daugiau turbūt nelabai ką ir turiu pasakyti, tai plojam, važiuojam, kai sako. Pasipasakosim, turim dabar mes klauno nosį tokią uždėtą pilką. Gerai, gerai. Šnekėsiu normaliai, jeigu čia mane girdit kas nors, jeigu barzdos plaukai nekutena mikrofono. Tai žodžiu, visai neblogai. Bandau dar išmokti tą pirmą tokį užsistatymą, nes dabar visai kitaip važiuoju nei pirmą treniruočių sesiją. Kaip ir gaunasi lyg ir žiūrėsim, kaip seksis toliau. Dabar dar bandysim keletą važiavimų, kiek čia pasidarys, kiek leis ir tada jau po to seks kvalifikacija. Ačiū už dėmesį, tetai Karolinai ir viso gero. Laukiam antro važiavimo, jau esu prieš pasišildymo zoną ir dabar matom latviukas Volvolainas Žodžins įlėkė į padangas, tai šiek tiek
pauzė, kol ištrauks. Pirmą važiavimą suvažiavau, buvo šiek tiek korekcijų ties pirmo posūkiu ilguoju ir paskui per daug ant rankinio gal pasidėjau viršui padangose, žodžiu, bet įvertintas tikrai neblogai, nesitikėjau tiek, tai 81 tašką turim po pirmo važiavimo. Tai dabar laukiu antro, neužilgo turėčiau išvažiuoti, na ir matysim, ką surinksiu tenais. Geras buvo antras važiavimas ir susipliončinau pačiam gale realiai. Paskutiniam posūkį matomai išleidau labai plačiai, dulkių pagavau ir švystelėjo ir viskas. Blema, dar bandžiau laikyt kažką išsaugot, žiūriu, šūdų krūva. Geras žiauriai buvo, blemba, ir užsistatymas viskas, ir šalia bloką jau, blema, jau galau tikrai liesiu visur, ir prie padangų pavyko gerai, ir greičio turėjau išsinešt pro Red Bull'io arką, žodžiu. Nu ir prisidariau reikalų, blemba, dulkėse nusileidos prieš paskutiniam klipe. Norėjau labai taip irgi plačiai su tokiu manžu geru pasimt visą posūkį tvarkingai, ir žiūriu, kliūdas Kvietkauskas agriežas, nu ir so. Gaila, nu, bet pirmo važiavimo, žinau, kad užteko, 8-1 taškas, šitas galbūt ir 9-1 taškas, kas čia žino, nu bet ir kaip yra, žiūrėsim, kaip seksis dabar, kas su tuo kaip supuls, valandas labai triukšmauja, ir tiek. O, gerai, manau, šiam kartui tiek. Tai va, dabar po briefingo, paplepėjom, pašnekėjom viską, žodžiu, ir dabar mano top 16 priešininkas yra Igor Martinov. Tai su jo susitiksim, jau šiandien per treniruotės kelis kartus pravažiavom su jo. Tai viskas, lieka 14 minučių ir ruošimis važiavimams. Manau, kol kas tiek. Daugiau nelabai, turiu net ką ir papasakot. Matysim, kaip seksis. Tai žiūrim toliau. Gvozdas parbėgo, sutraukė. Ar pasikeitėt? Pasikeitėt? Karšta. Gerai, top 16 prieš Igorį laimėjau.
Pirmas važiavimas mano kaip ir viskas buvo gerai, sakė, normali kvalifikacinė linija buvo ir sakė, kad Igoris tikrai buvo labai arti, tai teko labai pasistengti, nes Igoris tikrai gerai važiuoja ir tikrai greitai. Buvo ką veikti, iš paskos pavažiuoja, teko panaudoti nemažai stabdžiuko ir nemažai galo, žodžiu, nu, padirbau, tikrai padirbau ir laimėjau. Tai dabar keliaujam į top 8, o priešininkas paaiškės to jaus, kur lekia Vasiliauskas prieš Raivį Alkšars. Greičiausiai, taip čia visi spėjom, kad Vasiliauskas turėtų eiti, tai top 8 turbūt susitinkam su Vasiliausku. Fuh, šilta, reikia biškį atsigaut, atsikvėpt, turi minutėlę, kol kas one more time'ų tiek nėra kiek praeitam etape, bet kas čia žino, kaip bus toliau, žodžiu karšta. Fuh, reikia tokiu atveju, tokiais karštais orais, reikia nepamiršti ir išgerti labai daug vandens arba izotoninių gėrimų, kad nenuprakaituotumėt iki numirties. Matėt, kas buvo. Kosmosas. Top 8 kova su Andrium Vasiliausku, kurioje laimėjau. Aišku, iš paskos gal ne taip baisiai gražiai suvažiavau. Buvo tokių ir iš jo pusės pabėgimų nuo manęs. Bet kiek įmanoma stengiaus neatsilikti. Dariau viską, kas tik įmanoma, žodžiu. Stengiaus tikrai gerai suvažiuoti. Nu, tikrai stengiaus. Bet Vasiliauskas pačiam gale padarė klaidą, per daug užsimetė ir išsitiesė. Laimėjau, keliaujam į top 4, kur susitiksim dar neaišku su kuo, nes mano priešininkas turi one more time. Tiksliau, iš dviejų vienas kažkuris turi likti, arba Rumunas Kontracenka, arba Latvis Janis Jurka. Abu žiaurus, žiaurus vairuotojai, tai palinkėkit man stiprybės. Nes čia jos prireiks, čia šiandien bombinis mūsų pogrupis. Tai tokios bombos sukrito, kad taip yra. Žodžiu, tuoj važiuoju prie starto ir žiūrim, kas bus toliau.
tai atėjo. Reikia palaikymo. Tiesinom, atsukom, kad būtų ratas tiesesnis, mato, dabar dar yra kreivas. Padarėm, kaip sakant, kad važiuot. Išgyventi, tiesiog ir jų konkurentai jau sukūrė, tai aš visi dar eisim pavot. Gerai, viskas eina, toliau eteris paleistas, jau pyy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 y
baigėsi varžybos mums šiandien. Deja, neišlaikiau Baltijos šalių čempionato lietuvių vardo. Teko pasiduoti. Šaunuolis. Ačiū, Stasiuk. Teko nusileisti stipriems, baisiai stipriems latviams. Aišku, pasidariau ir pats tokių tikrai žioplių klaidų prieš Janį Jurką top 4-ose. Labai susipliončinau ir greičiausiai jau turėjot matyti iš GoPro arba iš drono medžiagos, kad užsistatymė kažkokią nesąmonę padariau. Iš tikrųjų buvo greičiausiai, kiek atsimenu, kad prieš užsistatą norėjau dar manžą daryti ir žiūriu, kad dar aš tik antru bėgiu, nes tiesiog norėjau visiškai nepaleisti Jurkos ir gavus į trečią toks permetimas, lyg vairo išplėšimas, tada rankinio ir žodžiu, labai prastas mano užsistatymas, dėl ko traktavo jaučiu nulį, nes aš tiesiai turbūt ten pavažiau. Tai va, pirmas paskui suvažiau tvarkingai, bet Jurka irgi neatsileido, tai žodžiu, top 4 kovą pralošiau ir patekau į kovą dėl trečios vietos. Dėl trečios vietos susitikau su Edgar Kriogrins kebab, va, trečia vieta. Edgar Kriogrins, žodžiu. Kebab fighter ir mano buvo pirmas važiavimas lydas. Tik išsinešiau, pasidariau manžą, šoviau į tokį back entry gerą, pradėjau spaust ir žiūriu, kad šiek tiek per greitai atlikiau. Ir matau, kad blokai artėja, tiesiog aš dabar, kai langų nėra atsisukęs, matau, čia blokus. Matau artėja, ir tai bum, atsuko, tik spėjau atsuk per gazą, kad neatsuktų priekį į blokus, nes būtų dar stipriau ir liūdniau buvę. Tai išsigelbėjau, bet vis tiek galinė važiuoklė stipriai pamušiau. Dėl mano klaidos ir Kriogeris taip pat kalė į blokus ir susiplakė galinė važiuoklė. Ir viskas, antrų važiavimų susitaisė ir kolega. Teko suvažiavau turbūt gražiausia čeisa šiandienos savo važiavimų, bet teko pripažinti savo klaidą ir pergalę atiduot latviukams. Tai, bet dėl to džiaugiuos, esu ketvirtas ir Lietuvos įskaitoje, ir bendroje įskaitoje, tai dėl to smagu. Tai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi nepašūdinau Lietuvos vardo, tai ačiū, mėly draugai, kad žiūrėjote. Ir manau, susitiksime sekančiame etape, kuris bus Estijoje. Rugpjūčio 13, 14, 15, kažkas tokiom dienom, žodžiu. Nepraleiskit būtinai kur jūs važiuosit į tą Estiją, bet jeigu kas važiuos, tai atvažiuokit. Viskas, ačiū, kaip visą laiką. Like, subscribe, follow Instagram, contribui, ačiū labai nariams. Padaugėjo čia per kelias dienas. Super, nice, ačiū labai, viso gero.